tai kas, daro gerbėmėjai, vygi muzikos žiūrovai, blės. Mes pradedame laidą, blės, jibanas kopustas, blės. Jibanas kopustas, laida jibanas kopustas, na. Kuklus klanas, blės. Tai vakar, ačiū, na, išėjo mama man cigarečių nupirkt, blės. Tai lauki dūmo, blės. Blės. Tai vakar, o čia, nahui, blėt, sasiskas kapustai, blėt, ir šudai pripustai, blėt. Tai va, blėt, pasikėliau, blėt, į šitą jibaną laifą, nahui. Pasikėliau į šitą jibaną laifą, nahui. Demonstruosiu dabar, blėt, savo papus, blėt. Tai vakar, o čia, ką čia gero, blėt, papasakoti jums, na. Žitūcha Žitūkevičia, blėt, žinai, supranti. Žitūcha Žitūkevičia. Uah, blėt. Užpysiu tą YouTube'ą daryti, na, nėra čia jokios sėkmės, blėt. Zaibala, blėt. Supranti, zaibala, blėt. Zaibalo, nėra jokios sėkmės, jau 6 metus YouTube'ai, o dar kaip neprasimušęs, taip neprasimušęs. Nu, pizdėjęs, blėt, 100 subscriberio, na, turiu tik tai, blėt, 111, blėt, ar kiek ten. Visiškai neprasimušęs, na, kurva, blėt, tai čiūriu, kaip sunku prasimušęs, tai čia niekas neprasimušęs, eik, sėlas tik prasimušęs. A visi kiti, beivas, mauka, blėt, mikrofoną, va, taip, va, varto, man čiop. Tai va, karočia, tokie reikalai, blėt, sistemai, nahui, tokie reikalai sistemai, blėt. Hakinam tą jibaną matricą, į nieko mes čia neprihakinam, supranti. Nieko mes čia neprihakinam. Tai va, karočia, va tokie va prikolai, blėt. Žiznės chuinia, blėt, kažkokia, žinai. Nieko čia nepasieksi, nieko čia neprasimuši, blėt. Visus tikslus, tai neturėk tikslų, nereiks nieko siekti. O, blėt, matai, kaip viskas paprasta. Buvau vakar įsirašęs visas platformas, visose platformose akauntus susikūriau. Galvoju, parysiu per visus galus, bet ai, nahu, čia atsikėliu tingu, sakau, YouTube'ą tik darysiu, nahu, užtenka čia, blėt. Nahu, čia ardytis, blėt, dėl nesėkmės, blėt. Čia hui, čia prasimuši, blėt. Tai va, blė, taip ir gyvenam, pacanai. Įjungiau komentarus, galit rašyti, galit trolint, pohai. Bet ir nesidėsiu, į kiekvieną net rašinėsiu, suprant. Tai va, tokis vat prikolas, žinai. Žiznės toks, na, žiznės toks, blė. Žiznis toks, blėt, stogas važiuoja, viskas kakoja, nahai. U, blėt, Tai va, kada mes šitą matricą nuhakinsim, blėt? Kada mes šitą matricą nuhakinsim, blėt? Vis nėra kažkokių tai intrigų, blėt. Jebai. Tai va, žinai, jau taip ir gyvenam. Sistemai matricai dilemai, blėt. Ką čia veikti, nahui, nėra ką veikti. Nu jau kaip gyvenu iki 30 metų, tai nahui, taip ir gyvensiu.
po 30 metų, nahu čia naprigaca, nahu čia kažką iš viso. Nahas, suka į baną, nahas, žertą skatiną, blėt, suka į biną, nahas. Tai va, toks dalykas. Laukiu dūmo, blėt, šiandien dar normaliai nerūkiau, bikus tik traukiau, blėt. Eina savo, blėt. Geriausiai neturėti tikslų, žinai, dreifuot per gyvenimą į pohui, nahas. Nes kai tikslai yra, tai išsikeli tos tikslus, jie tipo pasieksi kažką, tipo tu kažką padarysi, eik tu nahu, nesvaik, blė. Nieko tu čia nepadarysi, į niekas tu čia nesigaus, blė. Nes jeigu gautusi, tai į man gautusi, blė, supranti? Į man gautusi, nahu, visiems gautusi. O esmė, kad viršūniai yra mažai vietų, blė. Visos vietos yra apačioj, blė. Kaip sakant, ne pirmą klasę gyvenam, nahu. Tai va tokiai su dalykas. Tu nori į pirmą klasę gyventi, mokėk pinigus. O tam, kas mokėtų pinigus, tai uždirb pinigus. Kaip rimuoju, matai, blėti. Gerai, pacanai, ačiū, kad žiūrėt šitą jibaną šudą, pasidalinkit su draugais šitais jibanais, vidasikais, na, gal kažkam patiks.